Labas vakaras, brangūs jaunaviečiai. Šiandien antradienis, gruodžio 29 diena. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtą žinias. Rekonstruotas konsultacinės poliklinikos skyrius. Didėjo supratingumas saugant gamtą. Kokie šie metai buvo politikui Juozui Jokimui. Katinėlis ilgai laukia naujų namų. Šiandien oficialiai atidarytas viešosios įstaigos Jonavos ligoninė po rekonstrukcijos konsultacinės poliklinikos skyrius. Gruodžio 30 dienos popietę į Jonavos ligoninę rinkosi vietos valdžios atstovai, politikai, medikai bei kiti garbus svečiai. Po beveik vienų metų trukusių rekonstrukcijos darbų oficialiai atidarytas Jonavos ligoninės konsultacinės poliklinikos skyrius. Mums labai džiugu šiandien pagaliau po visų metų beveik remontų atidaryti konsultacinės poliklinikos skyrių, kuris suremontuotas iš pagrindų, kaip mums atrodo. Suremontavom ir visus kabinetus, nupirkom baldus, galvojom, kad pagerės darbo sąlygos ir jos pagerins ir paslaugų teikimą. Nes jeigu gydytojas ir slaugytoja dirba geros nuotaikos, tai ir pacientą priima ir žiūri irgi dėmesingai, gražiai, draugiškai, su bendrom mintim, kad įveikti ligą. Pasak mero Mindaugo Sinkevičiaus, jo manimu šioje įstaigoje dar daug ko trūksta, tačiau akivaizdu, kad kolektyvas ir jo vadovybė atranda resursų jį atsinaujinti. Labai džiugu, kad įstaigos vadovybė randa galimybių pasitvarkyti, atsinaujinti baldus, sakykime, pasidažyti, pasitvarkyti. Aišku, kas dirba, matyti nereikia, puikiai žino, kad čia daug ko trūksta, daug kur reikia dar pridėti ranką ir ne tik tai dažų teptuką. Tai apie tai mes galvojam, bent jau mano asmenyje apie vaikų skyrių. Aš asmeniškai galvoju, o šiaip tai turbūt reikia pasakyti, kad savivaldybė šiais metais, manau, buvo pakankamai, na, dosni, arba bent jau prisidėjo nemažai įvairios įrangos prasme. Tai ir mamografas, ir echoskopas, ir visai neseniai, netgi dar prieš Kalėdas, mes lankėmės sveikatos ministerijoje ir kalbėjom, įkalbinėjom ministerijos vadovybę, kad galėtų ši Jonavos ligoninė įsigyti kompiuterinį tomografą. Ta netgi mes esam pasiruošę padaryti kartu su įstaigos vadovais, prisidėti, ir savivaldybė jau 100 tūkstančių eurų įnašą yra padarius. Taip pat laukiam iš principo teigiamų sprendimų iš aukščiau, ir jeigu jie bus, manau, kad įrangos prasme mes kitais metais dar turėsim gražių atsinaujinimų. O natūralu, kad remontų, reinamųjų ir rimtesnių to čia trūksta, ir noriu patikinti visus, kad apie tai žinom, ir tikrai tam dėmesys bus sutelktas artimiausių metų. Tai neįvyks nei per pusmetį, nei per metus, bet turime nei per savo kadencijos laikotarpį, aš norėčiau, kad iš tikrųjų čia tų pokyčių įvyktų dar ir daugiau. O šiandien, aišku, sveikinu, kai kurie pokyčiai matyt galutinai, na, tas elektroninis registravimas čia toks banko principų pavasarį turbūt įvyks. Tai bus šiokia tokia naujiena turbūt ir jonaviečiam visiems. Noriu kolektyvą pasveikinti, pasakyti, kad aukščiau nosis, nepriklausomai nuo įvairių straipsnių, nuomonių ir vertinimų, manau, kad dirba tikrai pagal savo duotą dažnas Hipokrato priesaiką ir netgi žmogiškumas yra aukščiausiam lygiui. Mero pavaduotojas Eugenijus Sabutis pasidžiaugė, jog nuo šiol naujoje erdvėje registratūroje nebeteks klaidžioti. Taip pat noriu pasidžiaugti, kad turit atnaujintas patalpas, kad turit atnaujintą registratūrą, kad kai pirmą kartą pas jos ieškojau, tai pasiklydau iš pat pradžių, tai visi žinot, kaip čia reikėdavo klaidžioti, tai smagu, kad bus kaip ir daugumo įstaigų registratūra vietoje, kai tik tai jie negali registruotis. Džiugu, kad visi artėjame prie to tokio laikotarpio, kada galėsime registruotis jau taip, kaip visas pasaulis civilizuotas, tai elektroniniu būdu, ir nereikės čia eilėse stovėti, nereikės turbūt ir kitur eilėse stovėti. Na, jum norės palinkėti labiausiai, kad toliau laikytumėtės, toliau stengtumėtės, ir kaip ir minėjo meras, nepriklausomai nuo to, kas vyksta, kas apie jūs kalbama ir rašoma, kad išlaikytumėt savo profesionalumą. Tai su šventėmis, ačiū labai.
Sveikinimus skyrė ir Jonavos rajono savivaldybės tarybos sveikatos komiteto nariai. Baigdami 2015 metus jūs susumuojate savo veiklos rezultatus. Iš tikrųjų, kiek šiandien buvo pasakyta, jie yra džiuginantis. Ir baigdami metus mes sakome, jie buvo sėkmingi arba sėkmingesni. 2015 metai iš tikrųjų buvo jums ypač sėkmingi. Jūsgi pradėjote ir ketvirtąjį sveikatos reformos etapą. Ir įsigijote, ir sumontavote, ir pradėjote dirbti su daugybe modernios aparatūros. Bet kas svarbiausia tikriausiai, tai darėte remontus, ar ne? O tai yra nekiek ne mažiau svarbu, negu bet kuri kita reforma. Galbūt nesvarbesnė, bet va, jūsų sumanios vadovės dėka, jūs puikiai susitvarkėte ir su šiuo iššūkiu. Su švente visus, ypatingai vadovė. Ir vienas iš daugelių darbų jūsų čia nudirbtų. Man norėtųsi pasimaikštauti prieš naujosius. Jeigu aš būčiau režisierius ir kurčiau kokią tai moteris meluoja geriau, tai sakyčiau apie šitą įstaigą, moteris dirba geriau. Iš tikrųjų, ačiū Jums už darbą. Sveikatos komitetas netrukdo Jums dirbti, bet labai noriu, kad Jums sektųsi. Ačiū labai. Geros šventės visiems. Konsultacinės poliklinikos vedėja Daiva Budrienė dėkojo įstaigos vadovybei už kompromisų ieškojimus. Dėkojo personalui už kantrybę remonto metu. Dėkoju ir direktoriai, kad mus priėmė ir dėl baldų derinimo, ir dėl spalvų derinimo. Buvo daug va tokių ir ginčių, bet aš džiaugiuosi, kad mes rasdavom kompromisą. Su jumis tikrai didelis indėlis ir jūsų direktorė, nuoširdus ačiū, kad atsižvelgdavote ir į mūsų nuomonės, ir į mūsų pageidavimus. Aišku, dėkui dar kartą ir savivaldybei, kuri irgi prisideda prie mūsų tobulėjimo, gerbuvio, o kolektyvui tikrai už supratingumą, todėl kad buvo sunkus metas ir tolerancija buvo, ir supratimas, ir kabinetuose glaudėmės, po kelis dirbom, keitėmės, sąlygos buvo tikrai sunkios, bet mūsų paslaugų kokybė tikrai nenukentėjo, teikiam, priėmėm žmogų. O kas padaryta, tai padaryta visos Jonavos žmonėms, mums visiems dirbantiesiems. Tai ačiū, kas prisidėjo prie mūsų šito indėlio šiandien dieną, tą, ką mes šiandien turime. Sveikinu su artėjančiais naujais metais, lai jūsų širdis ateina gerumą, šiluma, meilė ir tvirta sveikata. Ačiū visiems. Jonavos ligoninės vadovė bei kolektyvą sveikino kaimininės įstaigos atstovai iš pirminės sveikatos priežiūros centro. Nuoširdžiai džiaugiasi, kad Jonavos ligoninė gražėja, atsinaujina, modernėja. Įgyja naujos įrangos, gražėja patalpos. Ligoninės kolektyvas sulaukė padėkų bei sveikinimų iš kitų skyrių vadovų. Sveikinimai skambėjo vidaus ligų, radiologijos, vaikų ligų skyriaus, gydytojų sąjungos atstovų vardų bei kitų. Nuo šiol Jonavos ligoninės konsultacinės poliklinikos erdvi registratūra nevers būriuotis pacientų siaurame koridoriuje. Čia įrengta erdvi laukiamoji patalpa su kėdėmis. Vietoj buvusios senos registratūros įrengti medikų kabinetai, kuriuose suremontuota aplinka, nauji baldai pagerins ne tik medikų darbo sąlygas, bet ir maloniau nuteiks pačius pacientus. Jonavos aplinkos apsaugos agentūra dėkoja jonaviečiams už didėjantį supratingumą saugant gamtą. Jonavos aplinkos apsaugos agentūros vedėjas Kęstutis Celiešius teigė, jog šie 2015 metai buvo ir darbingi, ir aktyvus. Teko išgyventi darbuotojų kaitą, tačiau jonaviečiams galima padėkoti. Jų sąmoningumas, jo gamtą reikia saugoti ir puoselėti, didėja. Ko gero, visi įvykiai, kai jūs paminėjote, šis metas ir įvyko. Galbūt pirmiausia, norėčiau pradėti nuo mūsų darbuotojų šiek tiek kaitos. Šiais metais gavome du jaunus, perspektyvius turbūt pareigūnus, pasikeitė mūsų sudėtis, dirbam dabar keturiese, visi esam valstybiniai aplinkos apsaugos inspektoriai, na, aišku, jaunimas dar kažkiek tai po truputį jau, sakykime, eina į mūsų darbo tą ritmą ir visą stilių, ateityje, ko gero, jie bus dar pareigingesni ir atkreipdėmėsius į pažeidimus, o taip metai galbūt tokių skirtinių kažkokio ekologinių situacijų didelių Jonavos rajone neįvyko, girdėjom, kad kitose rajone susiranda. Aišku, turim būti be abejo atidus, nes šiek tiek liberalėja, sakykime, požiūrės aplinkosaugą, o dalis žmonių tuo bando naudotis.
Tai mes tikrai tą dalyką neleisime, užkirsime. O jeigu taip peržiūrėt metus, nu, pažeidimų skaičius, kad sumažėtų palyginus su 14 metais, tikrai negaliu pasakyti, šiek tiek mes pažeidėjų išaiškinom daugiau. Didžioji dalis teko galbūt ir gyvai gamtai, nors ir turbūt pastebėjo daug kas, kad ir pakrantės Neries, Šventosios, kitų vandens telkinių tikrai švarėja, tačiau dar dalis žmonių neįsisąmonė nakto dalykų, kad turi prieš pradėdami žvejybą susirinkti atlikas. Buvo nemažai ir nubausta tokių žvejų, kurie nevykdė šitų reikalavimų. Nu, grubių pažeidimų buvo užfiksuota, širkščių gyvosios gamtos per metus buvo 7 užfiksuota. Jau per administracinės atsakomybės žalos atlyginimų. Ir su tinklais buvo ir medžioklėje užfiksuota. Be abejo, dar šiek tiek, sakykime, galbūt renovacija Jonavos mieste vyksta, viskas liktai gražiai, namai, viskas, tačiau statybininkus mes nepaliekame, buvo patraukti atsakomybė ir statybų vadovai ir organizatoriai, kurie vykdo, kad vykdami remonto darbas laikytųsi reikalavimų ir taisyklių, kokie yra. Nu, visose srityse kažkiek tų nedėlių pažeidimų buvo. Tačiau taip pasakyti, kad yra tikrai piktybiškai daroma, tikrai negaliu, tikrai Jonavos gyventojai yra sąmoningi, yra nemažai žmonių tikrai pilietiškų, kurie informuoja, praneša. Ypatingai dabar, kai yra veikia 112 telefonos pagalbos greitosios, mes kiekvieną dieną aplinkos apsaugos pareigūnai būdi ir reaguoja tos pranešimų signalus. Nu, būna įvairių, būna kai kurie gal bando ar pajokauti, ar taip. Kol kas dar sankcijų nebuvo taikyta, tačiau supranta visi tikriausiai, kad už melagingus pranešimus irgi yra atsakomybė už tą. Ir ateityje, ko gero, ir mūsų aplinkos ministerija į tai reaguos. O taip tikrai noriu Jonavos gyventojams padėkoti už tikrai pasikeitusi požiūrį į gamtą, į aplinką, kuri mūsų supa. Visi, kas žmonės supranta, kad ką radome, reikia palikti bent tam stovyje gamtą aplinką, kad mūsų paliktų liktų. Anūkams ir proanūkiams ir visiems kitiems žmonėms. Sekančiais metais noriu palinkėti visiems gražaus oro, sveikatos ir kad mes visi džiaugtumės švaria ir kultūringa aplinka. Aplinkos apsaugos agentūra primena, jog paspaudus šaltukai po ledinės žūklės mėgėjai nepamiršta turėti su savimi privalomas priemonės. Dar 2013 metais patvirtinta nauja žvejų prievolė – smaigai. Žvejai lipantis ant ledo be smaigų baudžiami piniginėmis baudomis. Pagrindinis dalykas vėl tikriausiai žmonės pasilgia ledo, žvejybos ant ledo. Taip, kad tos taisyklės kaip ir buvo, taip ir galioja. Visi žvejai, eidami ledo, privalo turėti saugos priemonės, vadinamas smaigus, kad jeigu įlūštų, kad galėtų išlipti iš ledo. Ir taip pat švara, tvarka ant ledo ir taisyklės, kokias žuvis galima sugauti, kokių negalima. Nuo sausio pirmos noriu priminti, kad draudžiama žvejyba ant gyvos žuvelės naudojant masalų, gyvą žuvelę. Neužilgo prasidės nuo sausio 20 lydekų draudimą žvejoti, taip kad pasiskaityti taisyklės, nes praeitais metais buvo tikrai matęs toks buvo įvykis, kad važiavo žvejai, nu, matosi, kad jau yra tikrai profesionalai ir įranga, viskas, tačiau nepaskaitė taisyklių, kad Neries ruožė, tiesa, chema buvo užrausta žvejoti. Nu, ir be abejo, teko susimokėti po nemenkas administracinės baudas, po 86 eurus bauda, tai yra turbūt nėra maža bauda už tai, kad nepaskaitė elementariai taisyklių. Jonavos aplinkos apsaugos agentūros vedėjas Kęstutis Celiešius teigė, jog per pastarąjį laikotarpį pritaikyta nemažai naujovių, tad kitais metais naujų prievolių nesitikima. Nu, matomai, kad per šios kadencijos Seimo darbą ir aplinkos ministro veiklą baudos buvo gerokai už aplinkos apsaugą padidintos. Ko gero, kitais metais prieš Seimo rinkimus didelių baudų nebus, tačiau be abejo, vėl, kaip numato mūsų administracijos teisės pažinimo kodeksas, jeigu žmogus padarė kažkokį nusižengimą teisės aktui ar kažkam, jis privalo už tai atsakyti ir mes negalime savo nuožiūrą pasakyti, kad Jonas labai geras, Petras labai blogas, visiems privalom taikyti vienodą administracinę atsakomybę ir jeigu padarytis pažeidimas, mes privalom jį išaiškinti ir atitinkamai patraukti administracinę atsakomybę. Priminimai žvejams. Pagauta lydeka turi būti ne mažesnė kaip 45 cm ilgio. Nuo gruodžio 15 iki sausio 15 dienos draudžiama gaudyti vėgėlės.
Taip pat primenama, kad artėja laikotarpis, kai nuo sausio 1 iki balandžio 20 dienos bus draudžiama žvejoti naudojant masalui žuvelę. Draudžiama žvejoti žuvų praplaukimo takuose, specialiuose įrenginiuose žuvims migruoti per užtvanką ir arčiau kaip 100 metrų žemiau tvenkinių vandens nuleistuvų užtvankų. Pagautos žuvis mažesnės negu nustatyta ir žuvis, kurias draudžiama gaudyti ar tuo metu draudžiama gaudyti, turi būti tuoj pat paleidžiamos į tą patį vandens telkinį. Aktyviam politikos bei visuomenės veikėjui daktarui Juozui Jokimui šie metai buvo pilni iššūkių, tačiau sėkmingi. Daktaras Juozas Jokimas puikiai žinomas tiek politikos, tiek visuomenės veikėjas. Nemažai gerų darbų padaręs kaimiškose seniūnijose. Juozas Jokimas yra rajono savivaldybės tarybos narys, Lietuvos kaimo bendruomenių tarybos narys, Šveicarijos kaimo bendruomenės pirmininkas. Kaip sako pats politikas, veikla šioje srityje padeda įvykdyti suplanuotus darbus. Na, žinot, politika neatskiriama nuo gyvenimo. Tai yra gyvenimo dalis, tik tai galbūt politika tai yra viena forma, kaip išreikšti savo gyvenimo, savo norų, savo darbus. Tai man nieko nėra nuostabaus, todėl kad man atrodo, kad aš politiką domėjausi nuo mokyklos suolo visą laiką. Man buvo įdomu ir dabar yra įdomu. Tai turbūt čia yra tam tikra liga žmogaus ir aš manau, kad jau įsigydyti vėlų. Prisimenant savivaldos rinkimus, Juozas Jokimas balsų dauguma aplenkė ir partijos Tvarka ir Teisingumas pirmininkė. Tačiau jis pats to nelinkęs sureikšminti. Na, aš manau, nereikia džiaugtis radus, nereikia verkti pametus. Įvyko tas, kas įvyko, todėl kad manau, kad labai visos partijos buvo aktyvos, ypatingai socialdemokratai, kurie kaip tsunami atėjo į Jonavos politiką ir padarė tai, ką jie norėjo padaryti. Tai čia reikia vertinti gana objektyviai. Ir, o taip, čia yra rinkimai, tai tam tikra trasa, kurią reikia nubėgti. Jeigu tu nubėgi greičiau, tu kerti finišo juostą. Jeigu tu pavėluoji, tada nekerti. Tai čia negalima nei neigti, nei teikti, kad tai yra ar gerai, ar blogai. Tiesiog turbūt yra irgi gyvenimo žmogaus dalis. Turi pasistatai savo užduotį ir ją bandai nugalėti. Nesuklysime sakydami, kad Juozas Jokimas tikras šveicaras. Būdamas Šveicarijos bendruomenės pirmininkas, jis didžiuojasi galėdamas dirbti kaimo bendruomenės labui. Sakyčiau, tai nuostabos, daug veiklų padaryta. Iš tikrųjų, tai aš ir visada pirmiausia, mes turime būti savo kaimo, savo bendruomenės, vėliau savo miesto patriotai, savo krašto. Tai Šveicarija yra ta žodis, kuris man yra prie širdies visą laiką. Ir iš tikrųjų, atvažiavus į Šveicariją, aš nenorėčiau pasakyti, kad tai tie darbai, kurie ten darosi, na, metais lygiuojami taip toliau, manau, kad tai reikia tokiais tarpsniais. Tai iš tikrųjų mes esame padarę daug, kad renovavę namų visuomeninių pastatę mūsų paminklą kiekvienam kaimui, kuris yra, kurio nėra ir taip toliau. Bet svarbiausia žmonės. Man atrodo, Šveicarija yra labai daug gerų žmonių, labai darbščių ir verslių žmonių. Ir iš tikrųjų yra ir kitokių žmonių, kuriems gal ir sunkiau sekasi, bet jie yra visi mūsų bendruomenės nariai ir mes juos turime globoti, ir jisai geras ar blogas ir visumoje. Jis yra žmogus, jis yra šveicaras. Truputį apmaudu, jog Dumsių seniūnijai nepavyko pakeisti pavadinimo ir tapti Šveicarijos seniūnija. Suprantama, tai yra truputį nonsensas, bet dėl valstybės, sakykime, respublikos lygio valdininkų kažkokio tai turbūt nedadarytų dalykų, tai nes padarytas skaitmeninės žemėlapis ar ką kita, na, o taip viskas yra paruoštos ir iškabus pasieniūna ir vėliavos ir visa kita, skaudoka truputį. Bet Šveicarija yra Šveicarija. Bet vis tiek Šveicarija. Taip pat mūsų tarptautiniai ryšiai Šveicarijos praeitais metais mes turėjome ir priminėjame iš Lenkijos delegacijas, iš kitur. Ir turime, iš tikrųjų, mūsų jau dabar šveicarai, Danijoje, savo jaunimas išvažiavę sukūrė statybinės firmas, šveicarai dirba tenai, na, kiti sako, emigravo, bet tai vis tiek jie grįžta, atvažiuoja, atsiveža užsieniečius taip, kad ta pasaulio integracija, jinai neišvengiama ir šveicarai.
Juozas Jokimas nedrįsta sutikti, jog tiek miesto, tiek vietos veiklos grupės šiais metais dirbo tiesiog puikiai. Pasak Jokimo, puikiai yra tik siekiamybė. Na, žinot, nesutikčiau su tuo žodžiu puikiai, todėl kad puikiai tai yra siekiamasis dalykas. Ir mano gyvenime puikiai tai labai labai retai kas buvo. Tai buvo sunkus darbas ir iš tikrųjų miesto vietos veiklos grupės įkūrimas, jisai turėjo tam tikrų niuansų, gana nelengvų ir šiandieną mes nesakome, kad op, neperšaukome, įkurti kūrime, tačiau strategija ir ruošimo laiko liko labai nedaug. Todėl ir iš tarpušvenčių dirbame ir taip, kad visi užsijėmė. Na, o kaimo prasideda naujas periodas, tai mes atsiskaitėm ir aš labai džiaugiuosi už praeitą periodą. Nors per tą periodą įvyko irgi kaime visokių pokyčių. Labai kiekviena bendruomenė beveik susikūrė savo namus. Dalis bendruomenių grėbėsi truputį verslo. Tai yra labai skatinamas dalykas. Jeigu pažiūrėti į Europos Sąjungos senasias bendruomenės, kurios yra susikūrusius nuo 70-ųjų metų ir taip toliau, beveik visos įsilaiko save iš projektų ir nemažą dalį iš savo verslo. Tai taip, kad kaimo bendruomenės jos jau tokį penkmetį pražygiavo, nors per tą laikmetį Jonavos kaime sumažėjo gyventojų 2400 kažkur tai. Tai nėra džiuginantis dalykas, tačiau yra reiškinys kitas, kada mieste dirbantis atvažiuoja, nusiperka kaime savo sodybą ir važinėja. Tai reiškia, kad tie procesai yra sunkiai nuspėjami, bet jie vis tiek yra gyvybingi. Na, o miesto iš tikrųjų galbūt bendruomenės, aš norėčiau, kad jos būtų aktyvesnis. Šiandieną mieste daugiau aktyvesnis yra visuomeninės organizacijos. Bet čia pat bus strategija, jie išeis į tiesį, jie įsirinks savo projektus, mes jiems padėsime ir visi kartu žygiuosime į priekį. Taip, kad ateinantis metai mieste bus daug linksmesni ir kaime. Daktaras Juozas Jokimas dėkojo už visus metus draugams, partneriams, bendraminčiams bei linki gerų ateinančių 2016 metų. Išeinantis 2015 metai Jonavos kraštoj palieka labai gražų pėsaką. Tai daug padaryta gerų darbų ir visi jie liečia susiję su mūsų visom gyvenimo sferom. Sveikindamas jūsų šventomis kalėdomis ir artėjančiais 2016 metais, noriu palinkėti visiems mums, kad mes būtume savo kaimo, savo bendruomenės, savo miesto patriotai ir savo darbais puoštume mūsų Jonavos kraštą. Visiems linkiu geros sveikatos, laimės, santarvės ir gerų ateinančių naujųjų 2016 metų. Katinėlis Rainius jau ilgai laukia, kada jį pastebės. Paprastučiui Rainiui ieškom namų. Jis pats paprasčiausias, toks, kokius kasdien matote savo miestelio gatvėse. Išduotos pasmerktus kančioms ir skaudžiai pražūčiai. Tik šiam katinėliui pasisekė. Jis jau turi šansą, galimybę rasti tikrus namus ir mylinčius šeimininkus. Žvilgtelėkite, gal Rainius palies jūsų šeimos širdis ir nuspręsite priimti jį į savus namus. Katinėliui kokie 5 metukai, kastruotas. Savo žmogaus laukia veterinarijos gydykloje Kabarga. Dabar pasižiūrėkime, kokius orus mums žada sinoptikai trečiadienį. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus gražinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos – Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybės. Trečiadienį anticiklonas iš Lietuvos nesitrauks, todėl orai išliks sausi, bet šalti. Žemiausia temperatūra naktį daug kur ketina nukristi žemiau 10 laipsnių šalčio. Dieną vos pakils iki 2-7 laipsnių šalčio. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus gražinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos – Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybės. Dėkoju už jūsų dėmesį skirtą mums. Tikiuosi, pasimatysime rytoj. Viso geriausio.